Sveiki, čia Žinių radijos, eteryje laida Greiti pietūs, prie mikrofono Algis Ramanauskas. Taika, ramybė ir gera muzika jūsų namus. Šiandieną mūsų laidoje svečiuojasi Vaidas Baumila, eurovizininkas, ir Monika Linkytė, bet Monika Linkytė negalėjo ateiti, vietoj jos mes atsivedėm Moniką Šalčiūtę. Aš jau kau, šį kartą rimtai Monikos Linkytės dėja nėra mūsų studijoje, bet yra Martynas Tyla, mūsų delegacijos, kaip aš supratau, vadovas, kuris toj pat ir paaiškins, dėl ko nėra Monikos Linkytės. Ne, aš nebuvau tas delegacijos vadovas, visų pirma, laba diena visiems. Sakym. Ir visų antra, tai nebuvau delegacijos vadovas, buvau būtent tos grupės, kuri padeda pasiruošti eurovizininkams, kaip sakyti, vadovas, tai asociacijos metų muzikos apdovanojimai, kaip aš esu oficialiai pirmininkas, vat padėjom vyrams ir merginams pasiruošti eurovizijai ir aš manau, rezultatą turime tikrai gerą, o Monika su savo kuratorė, Justė Arlauskaitė Džezu, susikukavo ir skubiai turėjo pasirodyti įrašų studijoje. Taip, kad labai jinai atsiprašė, sakė, supraskite teisingai, menas reikalauja aukų. Ja, mes turim, išgirdom šitą atsiprašę. Atsiprašau, Vaidai, kad tik dabar tau leidau pasakyti. Labai diena, aš iš kartamsta pataisysiu ne Baumila, nors taip kalbininkai sako, kad reikia sakyti Baumila, taip. Bet giminėje mūsuose Baumila. Baumila. Jo. Aš visai mes su jumis jokavom, gerbiamas Vaidai, kad Baumila nuo to, kad bow to me. Taip arti mikrofoną, būkit geras turbūt. Per garsiai? Jo, čia yra labai geras mikrofonas. Iš tikrųjų geras. Taip. Baumila. Vaidai, pradėkime, yra krūva klausimų, kaip visada, iš feisbukininkų. Martynai, aš labai tikiuosi, jūs irgi labai gerai papildysit, nors jūs ir nesat, kol kas vis dar nesat, Monika Linkytė. Pradėkime, Vaidai, nuo jūsų, kas prasidėjo, kaip viskas prasidėjo, papasakot, kas dainos autorius, kas jūs apskritai motivavo eiti į atranką ir taip toliau. Kažkaip praeitais metais, kai dalyvavau ir užėmiau trečią vietą atrankoje ir dėja finalinio skambučio metu negalėjau pasirodyti scenoje, nes vienas toksai garbaus amžiaus jau atlikėjas pakvietė mane į savo koncertą. Leonardas Kauna? taip buvo. Į savo koncertą, padėkos tokį koncertą, koncertą su draugais. Ačiū, kad atėjo. Taip, ir aš atėjau ir sudainavau vieną mielą gražią dainą. Kartu su tuo atlikėjau. Algiu Romanausku tokiu. Ne, tai klaida. Toliau tęsk. Ir, na, kažkaip pagalvojau, kad galbūt kitais metais, jeigu, tai yra šiais metais, jeigu atsiras kažkokia tai daina, kažkoks tai muzikinis kūrinys, kuris galbūt mums, man ir kurėjams dainos patiks ir mums atrodys, kad tai galėtų būti eurovizinio standarto kažkokia tai kūrinys, kodėlgi ne, galėtumėm sudalyvauti. Ir tiesą sakant, va, įrašinėjom albumą. Ir su maestro, jau galima ir pavadinti kompozitorium, Vytautu Bikum. A, Vytautas Bikus, tas klavišistas toks. Taip, sukūrėme dainą This Time, prie kurybos prisidėjo ir Monika Liubinaitė. Mhm. Jai didžiausi linkėjimai į Angliją, jinai kaip tik ir susižadėjus dabar, tai vat. Sveikiname ją. Vien Monikos mūsų gyvenimuose. Vien Monikos. Ir nusprendėme dalyvauti ir tas atrankos procesas toksai buvo, jisai permainingas, įdomus, pilnas intrigų ir taip atsitiko, kad pusiaukelėje mes susiporavome su Monika Linkytė. O kas tekstą rašė? Tekstą rašė taip pat Vytas Bikus. O kas? Su keliais anglų kalbos pataisimais. keliais anglų kalbos tekstų rašė. Gerai. Ar tiesa, kad Monika Linkytė pradžioje nebuvo planuota, kad jinai netičiukas tam tikrą prasme? Kaip ir taip ir ne, nes atrankos metu įvyko, sakau, tokių taisyklių, kažkokių tai žaidimų su taisyklėmis, kas yra visiškai logiška dėl to, kad laidos kūrėjai, autoriai, produceriai pasilieka teisę savo laidos, jeigu jie keisti tas taisyklės, tai į duetą sustojo vienu metu Edgaras Lubys ir atlikė Mija ir jie dainavo duetu ir po to, kaip kažkokia tai intriga, norėdami pasilikti, produceriai pasiūlė sudainuoti man su kažko duetu ir kažkaip tai aš galvojau, kad aš norėčiau dainuoti su žmogum, kuris tikrai gerai pažįsta sceną ir žino, kaip tai su Martynu Tyla. Ir aš siūliau Martynui Tylai, bet Martynas kažkaip pasididžiavo ir sako, geriau atiduosiu šią garbę Monikai Linkytė. Aš labai norėčiau
pakalbėti apie tai, kaip tas procesas vyksta, nes kiek aš pastebėjau viešojo erdvėje yra kalbama apie tai, kad mes gerai pasirodėm arba mes blogai pasirodėm, ten kiti buvo nesąžininkai ir taip ir, bet niekas niekada, kiek aš pastebėjau, nepasakojo tos kelionės nuo iki, nuo sienos kirtimo iki sienos kirtimo. Labai prašyčiau tą iš abiejų jūsų, norėčiau išgirsti. Tai aš tai norėčiau pasitikslinti, ar tu norėtum išgirsti nuo Austrijos sienos. Jūs sėdate į lėktuvą, yra nervinis drebulys, lėktuvė jūs išgirėte kažkiek tai... Aš tai dar noriu pasakyti, kad, kas yra sunkiausia, turbūt paaiškinama, tai žmonės galvoja, kad nuvykimas į Euroviziją ir tas ten atsistojimas ant scenos, tai yra grinai pramoga. Tai aš tik tai noriu pasakyti, kad atlikėjai turėjo turbūt daugiau kaip 3 mėnesius tikrai intensyvaus darbo dar ir Lietuvoje. Jie repetavo, jie tikrai turėjo ką veikti, jiems reikėjo ir judesį repetuoti, ir vokalo pamokas turėjo. Ir aš taip paskaičiavau, kad prie Eurovizinio projekto dirbo apie 40 žmonių. Tai kaip tai bebūtų, tai tikrai nėra mažas skaičius, kaip sakau. O kelionė į vieną prasidėjo, nu tai Vaidas atėjo į uostą ir išskrido su Monika. O jeigu iš tikrųjų, tai tenai atskridus, jie iškart kitą dieną turėjo techninę repeticiją, apie kurią turbūt aš paprašysiu Vaido papasakoti, nes kai atlikėjai apie tai pasakoja, biškai kitaip skamba, nes aš matau iš šono, jie tai jaučia ir su jais eksperimentuoja ir daro tam tikrus dalykus. Tai Vaidai, gal tu pasakyk, kas tai yra? Atskridus vieną iš tikrųjų... Bla, kuo jūs skridot, kokios avialinijos? Austrijos avialinijos. Jūs nusileidot vienos oro uoste, ar kas nors pasitiko? Taip, tikrai mus pasitiko ir nuvežė tiesiai į viešbutį, pasitiko, na... Viešbutis buvo geras? Viešbutis buvo austriškas. Galiu pasakyti taip, tikrai ne Hiltonas, kur gyveno švedai, kad būtų aiškiau, tai tikrai buvo 3 žvaigždučių viešbutėlis, stoties rajone, kaip mes taip, tarp kitko šalia buvo ir sodų gatvė. Visiškai šalia. Jo, ir mes, aišku, matėme ten tos darbuotojas. O ten nevaikščiojo merginų su išmuštais dantim priekyje? Visokių merginų buvo. Ir brangesnių, ir pigesnių. Aš atsiprašau, aš pertraukiu, nes man labai įdomi kiekvieną detalę. Kambariai buvo vienviečiai, ar jūs su Monika dalinotės? Ne, mes su Monika turėjome po atskirą kambarį, o jau back vokalistai turėjo dalintis po du. Jo, treniravosi bučkius. Be abejo. Na, žodžiu, atvažiavome mes į viešbutį, aišku, apsigyvenome ten. Ar jūs atėję į viešbučio apatinį aukštą atsigėrėt pagaliau šalto alaus? Ne. Gerai, tik klausimas. Vienas dalykas yra, man atsitiko toksai įvykis prieš dar išlekiant į Euroviziją, tai aš tikrai sunkiai apsirgau. Pakankamai sunkiai, man buvo atstatoma lašelinė, ten greitoju būdu viskas buvo dar. Žodžiu, kažkokia tai roto viruso versija. Ir pakankamai sunki. Ir, na, žodžiu, tikrai apsirgau ir po to antibiotikus pradėjau vartoti. Tai dar nuvykęs į Austriją, aš dar, kaip čia, sėdėjau ant antibiotikų. Tai jūs nepadūkot, skirtingai negu kiti. Na kaip, aš, ta prasme, žmogiškai, viskas žmogiškai. Gerai, tada viešbutis, tada jūs... Viešbutis, tada vakarinė programa. Dušas viešbutyje? O, be abejo, o dušas koks geras viešbutyje. Jo, geras. Labai dušas, jau kas buvo geras viešbutyje, tai dušas. Gerai, nors spintų nebuvo drabužiams, bet už tą dušas buvo. Spintų drabužiams nebuvo, muilo nusiprausti. Irgi nebuvo. Jūs pasiėmėt muilą su savimi į Lietuvą, atsivežėt? Jo nebuvo. O tie, kur galvai užsidėti? Irgi nebuvo, bet šampūnas buvo. Šampūną pasiėmėt, gerai. Jo. Toliau. Ir išplaukėme mes pasiplaukyti po Dunojų. Tą vakarą, tą patį vakarą, kai tik atvykome. Su lašelinė išplaukėme. Su lašelinė. Gerai, toliau. Dikai išplaukėme sumai davę ir pavalgyti, ir atsigerti. Groja kažkai moteriškė su saksofonu. Jis labai gerai groja. Tai gal Candy Delfer? O, jinai buvo panaši tik per tamsi biškį. Aha. Va, iš tikrųjų gera kelionė, buvo labai faina, prasiplaukėm. Gerai, Martynai, mes ją išgirsime po pertraukėlės, mes turim padaryti nedidelę pertrauką, likit su Žinių Radijum. Vaidas Baumila mūsų laidoje, kartu su ne Monika Linkyte, kuri atsiprašė, kad negalėjo, bet Martynų Tyla, žinomo Lietuvos prodiuseriu. Gerai, tęskite istoriją, kur mes buvome nutrūkę. Viena pasiplaukimas garlaiviu po Dunojų. Taip, ir, na, to ir baigėsi tas vakaras, po to visi grįžome į viešbutį. Ir... Tai buvo, sekantį dieną turėjo būti jau pat labai ankstyvas rytas, kitos dienos buvo mūsų pirmoji repeticija. Mes atskridome... Bet pats finalas... Plaukite, pusvalandžio. Ne, mes atskridome dviem savaitėm. Iki pačios. Iš viso tenai buvo praleista 12 dienų. Gerai. 13 dieną mes išskridom. Gerai, supratau. Tai, žodžiu, kitas rytas mūsų laukia pirmoji repeticija, pirmoji toks pasivaikščiojimas, apšilimas scenoje. Iš karto paprašė, kad mes būtume su drabužiais, nors tai, kaip supratau, atvažiavot be drabužių.
Jie palatai buvo atsivežę. Mes atvažiavom beveik nuogi ten ir sako, kebra, kur jūsų drabužiai? Mes sakome, negalvojom, kad jų reikės. Tai sako, okei, okay, apsirengit. Tai mes įstraukiam savo jau tos sceninius drabužius, apsirengiam. Nors šiaip eurovizinėje praktikoje, kaip aš supratau, kad tai na, ne pirmas kartas toks buvo, kad tiesiog toj pravaikštoj, pačioj pirmojoj... Liepia apsirengti jau tos sceninius drabužius. Čia kaip generalinė repeticija. Taip, uždėjom, žodžiu, mes... Kas turėjo su savim ausinės, pasiėmė ausinės, mus nuveda į apačią, į užkulisius, kol kas dar leidžia su mumis ir vaikščioti ir produceriams, nes po to jau atskirai, viskas vykdavo atskirai. Audrius Girždas, Martynas Tyla su mumis, mus nuveda į visus atlikėjus, nuveda į tokį kambariuką, kuriame sėdi sound technicianai, žodžiu. Garso jau inžinieriai, garso technikai. Mums visiems sudeda ausines, o kambarys pakankamai toksai izoliuotas nuo garso. Sudeda ausines, sudeda aparatus ausinių ir paleidžia treką. Ir mes jau ten tam kambarėlėje tikriname garsą. Jūsų muzika be vokalo. Muzika be vokalo, su mikrofonais mes jau tam kambarėlėje tikriname garsą, tikriname, kas skambės mūsų ausinės. Mums sukuriama erdvė scenos ir aidas. Taip. Netikras aidas. Salės garsas. Salės garsas. Gerai. Salės garsas. Ir visa tai tam kambaryje. Ir visa tai vyksta tam kambarėlėje. Taip. Po to kambarėlio mes einame pas kitus garso inžinierius, kurie jau mums uždeda kitus pekus, duoda kitus komplektus. Kitus komplektus. Kalbėkime, kad žmonės suprastų. Kitus komplektus ir kitus jau paduoda kitus mikrofonus, su kuriais mes jau turėsime dainuoti visą laiką Eurovizijos scenoje. Tada iš to kambarėlio mes einame jau į tikrosius scenos užkulisius, kur pasitinkame žmonės, kurie jau mus nuo ten visą laiką lydi į sceną. Čia kaip Čarlis šokolado fabrike gaunasi. Pa, kažkas tokio. Tiek daug žmonių dirbančių su mumis. Ir ten vėlgi mums sutikrina ausines, ar jos gerai uždėtos, sutikrina tas pakuotes, kurias taip pat patikrina, ar garso lygis yra atsuktas taip, kaip mums buvo tikrinama tam pirmajame kambarėlėje. Ir mes jau tada, palydimi, esame į sceną, dar prieš užlipantį sceną, mums pasakoma, kad štai čia yra ta vieta, kur jūs sustojate ir šypsotės į kamerą prieš tai, kai jūs paleidžia į sceną. Žinai, tos momentus, kai Lietuva ir visi nusišypsos dviem sekundėm į kamerą. Aš nežinau tų momentų. Tu ką, nežiūrėjai? Ne. Nežiūrėjai? Tai ko tu manęs klausinėjai apie Euroviziją? Aš noriu... Užveda mūsų ant scenos ir jau mes pradedame repetuoti, mums duodami 3 ar 4 kartai padainuoti dainą ir po kiekvieno karto prie mūsų prieina tas scenos režisieriaus padėjėjas, kuris aiškina, tuo momentu reikia žiūrėti į tą kamerą, tuo momentu reikia žiūrėti į tą, visi dėmėkit, kad 2 kameros yra prieki, ten toli matot, lemputė susidega, su mumis dar bendrauja bičas iš kažkur tai iš dausų dievo balsas, kuris leidžia mums muziką. Ir kuris atsakingas už visą. Ir visi kalba su klaikiu austriško akcentu, kaip Hitleris. Kaip Švarcnegeris. Tiesą sakant, žinok, austrai labai nustebino savo anglų kalbą, jie puikiai šneka angliškai, ne taip kaip Vokietijoje beje. Rimtai? Tikrai, austrai šneka puikiai angliškai. Jie matyti, norint pakartoti Švarcnegerio karjerą ir mokosi nuo vaikystės. 100%. Laikui bėgant mane jau pradėjo vadinti The Kugelschreiber Boy. Nes tiesiog, kad man labai jokingas žodis yra tušinukas, šratinukas. Kugelschreiber. Kugelschreiber. Eikėtum tu The Kugelschreiber. Skamba kaip karo paskelbimas. Tai. Gerai, grįžkime dabar prie Martino. Kol jie tai darė, Martinai, ką tu veikiai? O delegacijos visi kiti, sakysime, dalyviai eidavo, būdavo nuvedami ant tokio, turėdavom atsisėsti prieš didžiulį televizorių, minkštios tokios sofkutės, labai sėkmingai susėdam visi, turim tas pačias tokias ausinės geras, galim užsidėti ir klausyti, kaip jie dainuoja ir žiūrėti į tą ekraną ir sakyti savo pastabas. Mes savo pastabas susirašydavom ant lapuko, tada kiekvienas iš mūsų Lietuvos delegacijų visas savo pastabas atiduodame Audriui Giržadui. Audrius Giržadas šitą informaciją atiduoda jau renginio režisieriui. Kuris su Kugelschreiber. Kuris su Kugelschreiber. Taip toliau atlieka tam tikrus pataisimus, duoda nurodymus sekančiai grandžiai. Tai reiškia apšvietėjui, video instaliacijų menininkui, garso, sakysime, inžinieriui, jeigu tos pastabos yra reikšmingos.
Tai, sakysim, yra visur labai konkreti grandis, kaip tai yra atliekama. Sakysim, Lietuvoje pas mus, aš galiu pabūti ir už apsaugą, aš galiu pabūti ir už vadybininką. Kas jums nekartą yra tekę būti? Ne, jo, aš galiu pabūti ir už garso režisierių, aš galiu pabūti ir už apšvietėją. Nu, būkim biedni, bet teisingi, bet taip Lietuvoje pas mus yra. Ten kiekvienas dirba savo darbą. Mm. Ir aš žinau vieną dalyką, kada jie grįžta iš Eurovizijos, iš tenai, tada jie Lietuvoje sako, Jėzus Marija, kur mes grįžame? Viskas ok, mes nusileidome greitai, man atrodo, ant žemės. Taip. Na, baigėsi repeticija. Gerai, mes tą pratęsim, aš labai atsiprašau, čia komercinis radijas ir žmonės, kai kurie ištroškė žinių. Paklausykime žinių per žinių radiją, mes to grįšim. Provizininkai Vaidas Baumila čia svečiuose ir vietoj Monikos Linkytės, kuri labai atsiprašo, nes turi įrašinėti dainą su džiazu. Šiuo metu yra Martynas Tyla. Vaidai, papasakai toliau, kas buvo, bet glaučiau, nes mes turim krūvą facebookininkių interesantų. Taip. Tai... Ir po repeticijos mes nulipame nuo scenos, mus pasitinka vėlgi kiti žmonės, kurie nuveda mūsų į kambarėlį ir tame kambarėlėje mes jau su transliacijos režisieriumi stebime visą pasirodymą nuo A iki Z, kas mums patinka, nepatinka, kurie kampai, ką galima pakeisti, kokius filmavimus, gal kokį nors kitą operatorių įvesti į sceną ir panašiai, aptarime tuos dalykus. Juos sudėliojame, pasakome, viskas, repeticija baigta, mes išeiname, persirengiame, grįžtame atgal į viešbutį. Ir tokių repeticijų, mes turėjome 12, o pabaigoje... Po dieną kartą, ne? Ne. Po to mes turėjome kelių dienų pertrauką, man tai buvo labai nauda dėl to, kad man ir balsas šiek tiek atsigavo. Vėl repeticija, vėl tokia panaši, kur daug repeticijų turėjom, daug pakartojimų vienu metu. Taip. Ir po to jau tos repeticijos buvo jau prieš pusfinalį. O kai daroma repeticijos prieš pusfinalį, reiškia, kad mes matome tą patį šou visą, nuo pat pirmos minutės iki pat paskutinės minutės, su visokiais balsavimais ir taip toliau, su feikiniais balsavimais, ta prasme, kas ja, būtų, jeigu su būtų. Vaidintais. Su vaidintais. Taip. Tai žodžiu, netgi praėję į finalą, mes matėme finalo visą šou, su visais fejerverkais, su visais pribumbasais. Su somašarom, keturis kartus. Nebuvo ašarų. Vaidai, nebuvo ašarų. Tas momentas ir mane užmušė, man taip patiko, iš tikrųjų man patiko ta daina, bet tos ašaros mane supratau, kad tai feikas. Gerai, ponai, aš dar kartą atsiprašau Monikos Linkytės vardu, kad jinai negalėjo teikti, Martynas paaiškino, dėl ko taip yra. Abiem po klausimą tą patį labai greitai pabandykime atsakyti, nes laikas yra neguminis iš pagarbos mūsų Facebook draugams. Jokūbas Miežis klausė, koks būtų jų, tai yra šiuo atveju, jūs abiejų, to 500 metų Eurovizijai. Aš sakyčiau, švedai, australai, belgai, čia aš jos, jų nestatau vietas, švedai, australai, belgai, čia mano, latviai. Ir Albanija, kaip jau. O aš dar dadėčiau austrus. Ir austrus, aš irgi norėjau austrus. Kurie nieko negavo. Gerai. Dalius Juronis klausė panašų klausimą, jeigu būtumėt galėję ir norėję, už ką finale būtumėt balsavę ir kodėl? Pirmą vietą? Asmeniškai aš būčiau balsavęs už australus. Už australus. Ir tai. Sutinku. Gerai, Artūras Adomavičius klausė, ką galima buvo patobulinti jūsų pasirodyme? Galima buvo patobulinti apie vizualizacijas, apie kurias galbūt nereikėtų išsiplėsti. Tiesiog mes atvažiuojame į Austriją, jos yra pagamintos tokios. Deja, Lietuvos delegacija tiek pinigų su savimi neturime, mes nesame dotuojami, mes nesurinkame tiek pinigų, čia jau galbūt reikėtų kalbėti kitose laidose apie tai. Vizualizacijos yra pagamintos tokios, kokios jos yra. Naujom vizualizacijom reikia iki 20 000 eurų. O trumpiau šnekant, daugumo šalių ir neturėtų vizualizacijų, kai kurios atsivežė, bandė duoti, žinau, kad nepavyko jas įduoti. Didžiajam penketukui IBU, kuris yra dalyvis ir pagrindinis finansuotojas šito šou, jiems buvo paruoštos tos vizualizacijos. Dėl švedų atskira kalba, aš irgi nenorėčiau čia plėstis labai daug, mes žinom tos užkulisinius dalykus, kurie šiais metais išlindo, kodėl buvo taip, o ne kitaip, ir sakysim, tikrai daug kam iškilo klausimų, kodėl kai noraštėje nebuvo, pavyzdžiui, pasiūlyta tos pačios vizualizacijos gamyba. Ir ta prasme, visi yra, tu atvažiuoji ir tau jau sako, tu turėsi šitą. Ir tu nieko negali pakeisti. Donatas Vat klausė ir Edgaras Smilgys, atsiprašau, jie klausė gana drastiškai suformuluotą, aš sušvelninsiu. Klausimas mė, ar negėda dalyvauti Eurovizijoje? Čia implikuojama, kad yra gėdingas renginys, kad yra popsa ir panašiai. Kodėlgi ne? Ne, čia yra politika iš tikrųjų, jis turi reprezentuoti Lietuvą. Nežinau, ką atsakyti. Nu, negėda. Negėda. Nu, tai, o kaip jūs sakyti? Tai klausimus, kuris reikalauja tik vieno atsakymą. Aš pradėsiu nuo to, kad... Negėda. Gerai. Jo, Vaidai, aš gal dadėsiu tai, kada važiuoju atstovauti Lietuvą ir vis dėlto yra trispalvė ir vytis šalia, tikrai yra negėda. Martynas Tyla šiandien gauna geriausio atsakymo pastarojo mėnesio pirmąją vietą. Rimtai, jis labai gerai atsakymas. Valdemaras Palevičius klausė, ar gaila Rusijos? Negaila. Aš taip pasakysiu, Rusijos tikrai negaila. Gaila atlikėjo.
žmonės. Atlikėja tikrai buvo nuoširdi, tikrai paprasta, jinai dainavo gražiai, gerai, galbūt šiek tiek perspaudė. Tai. Sakysime, kažkutį. Iš tikrųjų, mūsų tikrai, mes kadangi turėjom per finalą kambariuką priešais, teko bendrauti mums su jais. Ir tai, kas atsitiko balsavime, aš visą ranką tikrai spaudžiu komisijos nariams ir ką norėčiau pasakyti. Tie visi adresuoti tokie kritiški ir nepasitenkinimai mūsų lietuvišką komisiją, aš tikrai taip nedaryčiau, nes reikėtų atsidaryti balsavimo lentelę. Ir jeigu vienas iš mūsų komisijos narių davė 20 vietą Rusijai, tai pasižiūrėkit lenteliai, kiek yra kai kurios šalis. Žinau, kad Latvijoje vienas žmogus davė net 26 vietą Rusijai, taip toliau, taip toliau. Tai vėlgi yra pučiamas burbulas ir gal mes netgi patys įpėdų. Bet to reikėtų pašnekėti, kodėl Rusija mums nedavė. O kodėl Rusija, jo, būtent, gal jiems nepatiko daina, bet aš nemanau, kad taip yra ir manau, kad kai kurios dainos. Nu, būkim biedni, bet teisingai, jeigu pastatysim armėnų dainą ir lietuvių dainą, tai kodėl Rusija Armėnijai skiria tiek balų, o Lietuvai nieko neskiria. Ar čia muzikos skonis yra blogas, ar čia vienas kitų mes nesuprantame. Tai man tai visai kelia klausimą. Jūs turite meni, kad Armėnijos daina tikrai objektyvai buvo bloga. Aš tiesiog nemačiau. Aš tikrai atvirai sakau, jeigu kas nors man dabar gali paskambinti mano telefoną, galiu pasakyti ir pasakyti, kad armėnų daina yra geresnė negu lietuvių, tai nu, nežinau, aš tada veduosi maršę. Taip, ta mergaitė, kuri visą dainą nusidainavo, buvo vėlgi aukščiau už mūsų Moldovė. Ne, Moldova, Albanija mergina, kuri visą dainą tiesiog nepataikė į toną. Ir gauna didesnius balus iš Rusijos. Nu, tai tu paprasčiausiai kai žiūri ir matai, kad tai tik... Nusiraminkit, nusiraminkit, ponai, supratom. Milda Matulaitytė Feldhausen jums nori perduoti, perduodu jums. Tiesiog didelį ačiū, jinai jūs palaiko. Klausimo nebuvo, čia buvo tiesiog komplimentas. Ačiū tau. Vai, ačiū. Gytis Rušys klausia, kurio iš jūsų mintis buvo pasibučiuoti pasirodymo metu? Va, bučiniai. Aš jau pasakysiu atvirai, perbėgsiu. Gerai. Mintis jisai yra, bet čia to žmogaus, kaip pasakysim, čia nebuvo vieno žmogaus mintis, čia visos buvo komandos. Visos komandos mintis buvo. Jūs turėjot gerą vakarėlį, žaidėt butelį, prisibučiavot ir nusprendėt. Taip. Na gerai, bet vis dėlto kas to žmogus, mes galim pasakyti? Iš tikrųjų, mes visi su... Tai kažkaip savaime atsirado. Na gerai, gerai. Richardas Barauskas, mano draugas iš Šiaulių klausė, ar su Vata Vatinova kalbėjot apie sukeltą Vatinijos tragediją Ukrainoje? Rimtai, išverčiant į žmonišką kalbą. Ne, nepolitikavom. Gregory Miliuk klausė, kaip vertinat, ar sąžiningas komisijos sprendimas neskirti Rusijos atlikėjai taškų, žiūrint iš muzikinės pusės, jei jūs būtumėt komisijos nariai, kam skirtumėte savo 8-10-12 balų? Aš taip pasakysiu labai trumpai, dėl neskirimo, aš dar kartą pasakysiu, kodėl man taip atrodė. Kol jinai dainavo nuo širdžiai, viskas buvo gerai. Kada finale įvyko vaidinamasis momentas ir, sakysime, Lauras Lučiūnas man tiesiai šviesiai pasakė, savo, kad aš pamačiau tą jos vaidybą, man lygiai ta pati buvo reakcija, kada įvyko tas tampimas veido, ten bandymas įspausti ašrą, jisai buvo nenatūralus. Ir tuo momentu tu supranti, kad žmogas kažką feikina, kažkodėl ne taip daro. Tai atvirai sakau, čia aš vadinu savotišką diskvalifikaciją. Turbūt tai būtų. Mano asmeninė nuomonė. Tai kaip dainininkė, jinai tikrai nuostabi. Nuostabi. Gerai. Ir labai graži. Gerai, Vaidai, kiek balų duotumėt? 10, 8 ir 12 ką? 12 Australijai, 10 duočių Švedijai ir 8... Latvijai. Ir 8 Latvijai. Gerai, gerai. Aš Latvijus pakeičiau dar į Austrus, vis tik negaliu aš pamiršti. Austrai geri buvo. Geri buvo. Jis buvo naėjęs kažkur vienoje, ne į vieną vietą vakarais. Austrų pasirodymas buvo tikrai geras. Tie bičiai už scenos buvo nerealūs su savo kliošiniam kelniam ir savo džinsofkiam. Jie buvo nerealūs. Gerai, Skirmantas Diliautas klausė, ruošiatės kitais metais vėl dalyvauti Eurovizijos atrankoje? Tikrai nesiruošim. Ta prasme... Martynas tikrai ruošiasi su kažkuo. Ne, Martynas tikrai irgi nesiruošim. Dar kol kas nesiruošim. Mes tikrai diskutavom apie galimas taisyklių keitimus ir pasiūlymus, nežinom, kaip turėtų būti ir norisi surasti geriausią variantą. Ir diskutuojam ir su muzikantais, ir su prodiuseriais, ir tikrai galima padaryti, kad ir profai, kaip sakau, tie, kurie verkia, kad dabar negali su savo dainom ateiti, nors buvo ir šiais metais, kad galėjo, ir tie, kurie neturi dainų, tai gal kokias dvi bangas reikėtų sujungti. Iš tikrųjų, variantų yra daug ir mūsų sistema lietuviškai, jinai užsienį sukėlusi yra didžiulį interesą. Taip, jinai nėra tobula, bet pripažinkim, mes turim vieną mažą problemą. Mes Lietuvoje neturime gerų muzikos kompozitorių. Su visa pagarba žinomiems Lietuvos kompozitoriams. Pateikite savo kūrinį. Kol kas ne, aš sutinku, kol kas tikrai neturim. Gerai, ramiai. Vitalijus Juknevičius klausė, Vaidai, niekam neįdomus klausimas. Jisai kabutėse tai rašė, niekam neįdomus klausimas. Jūs pora, čia aš turimo minį su Monika Linkytė. Bet aš papildysiu nuo savęs, man įdomu, žiūrėkit, 12 dienų čia yragi toks... romanui čia yra taip dėkinga. Ar nebūtų taip, kad jūs pavargę su Monika grįžtat vakarį viešbutį, padarot sidro ir jinai užmiega, jums antra, kurie senu nešat į lovą ir prabundat ryte, žiūrėt jūs dar ten. Ten buvo ir kitų moterų. O velnės.
Jis viską sugadino. Nepamiršk, kad buvo gatvė šalia. Ir gerai. Kodų. Gerai, tai atsakant į Vytenio klausimą, jūs nesat pora. Ne, nesam. Bet smagu, kad žmonės patikėjo to. Tai reiškia, kad mūsų pasirodymas, mūsų... Vis tik, tu žinai, kas yra sena. Sena yra vėlgi teatras. Ir mes savo vaidmenis, man atrodo, išpildėme tikrai gerai. Aš tai taip sakau visą laiką, jo, jie ne pora, bet niekada negali žinoti, gal kada nors bus pora. Niekada nesakyk ne. Tiesiog. Niekada nesakyk niekada. Niekada nesakyk niekada. Elena Mokočein, jeigu aš tiesingai supratau, jos kainai turiu menį, jinai klausė, ar jums, turbūt jums atsibodo šitos insinuacijos, kad jūs pora, ne? Kodėl? Tai vėlgi, tai yra žaidimo dalis ir sakau, man atrodo, kad mes šventai tikėjome to, ką darome ir vėlgi, Martynas labai gerai pasakė, kai tu neši tą Lietuvos vėliavą ant pečių ir kai tu esi įsitatuiravęs širdyje tą vytį, kažkaip tau iš tikrųjų nelabai svarbu, ką žmonės galvoja, tu tiesiog vienu tikslu eini ir darai tai taip, kad tu pats tikėtum tuo, ką darai, ir tuo patikėtų kiti žmonės. Bet jeigu tu pats netikėsi, žmonės labai mato tą netikrumą save. Sakė, tą vytį, lyg tai būtų kažkas kitas. Aš tiesiog pavartojot lietuvišką žyminti ar tikelį, už ką jums labai dėkingas. Mes po pertraukėlės grįšim į paskutinį mūsų raundą. Paskutinė laidos dalis, pasistengėm labai glaustai, klausimų daug, Martynas Tyla ir Vaidas Baumila, eurovizininkai čia pas mane svečiuose. Monika Linkytė labai atsiprašau, negalėjo ateiti. Edgaras Brašinskas klausė, ar tęsit solinę karjerą, Vaidai? Tikrai taip, man atrodo, kad ir Monika Linkytė, kuri to jau išleis savo solinį albumą, jau greitai rudenį. Ir aš pats neseniai išleidęs solinį albumą trečiai, tikrai tęsime toliau savo solinės. Bet tokiais, jeigu jūs baigtumėt, jūs senas vilkas esate. Aš manau, kad jie tęs karjeras ir rašinės albumus, kartu koncertuos, jau ir šį savaitgalį Palangoje turi bendrą koncertą. Taip, kad viskas puikiai jiems einasi ir kiekvienas iš jų tikrai bus nuostabi lietuviška estrados žvaigždė. Deividas Zadeckis klausė, ar jautėsi dirbtinumas iš Rusijos atstovės ir personalo? Bendrauja. Apie tai šnekėjome. Ne, jinai buvo nuoširdi, tikrai jie buvo faini. Ir tiesą sakant, rusai, vienas iš rusų delegacijos po viso to balsavimo prie ir paspaudė mums ranką, sako, aš šaunus pasirodymą. Na, gerai. Egidijus Kairys klausė, ar pirkot prepaid nano simą, kad galėtumėt balsuoti už savo išausį? Ne, iš ten nebalsavo. Na, gerai. Robotas Meška klausė, ar suskaičiavot, kiek per visą laiką metėt laižiakų, atsiprašau klausytojui, bei kokiu lūpų balsamą naudojat? Aš sakiau, 12 kartų minimum buvo balaižiakas. Bliama, kažkaip... Atsiprašau, daugiau kartų buvo. Atsiprašau, liežuviais dėja. Prižiūrėkim savo kalbą, būkim geri, daugiau nelaižiakų ir jokių bliama. Liežuviais nesidarbavom ir po velnių. Po šimts pypkių. Titas Mikaitis klausė, kodėl Monika nusikirpo plaukus? Čia reikėtų jums paklausti, aš dar irgi nežinau. O, bet jai labai tinka, beje. Ir prie to paties Paulius Jokšas klausė, Monika ir Vaidas tiek bučiavosi daug, kad įsimylėjo kažkuris kažkurį, bet plaukus nusikirpo, tik Monika grįžos. Tai čia... Aš irgi vakar apsikirpo plaukus, buvau kirpykloj vakar. Tik aš nesimečiau nuotraukos, kad aš apsikirpęs. Nu gerai, toliau Robertas Marcinkėnas klausė, kas parenka dainos pakartojimo ištrauką, kuri bus rodoma balsavimo metu? Va, čia jau tą daro transliacijos režisieriai ir turbūt, na, reikia pasakyti, kad mes finale šiek tiek pakeitėme pačios dainos eigą ir truputį režisūriškai, spontaniškai vėlgi pasibučiavome per ilgai, neįstojame laiku į tam tikrą dalį ir režisieriai nusprendė būtent per antrąjį pakartojimą parodyti mūsų bučinį, o ne dainavimą. Ir galbūt tai buvo... Per ilgas bučinys. Automatiškai gavusi muzikos mažiau ir gavusi taip, kad bučinys užstrigo ekrane. Čia yra jau režisierių dalykas, jie galėjo rodyti labiau priedainį, ne bučinį, bet tikriausiai jiems labiausiai įsiminė. Jie taip užsirašė, kad tai padarys savo Kugelschreiber. Jie su savo Kugelschreiber tiesiog padarė didžiulę klaidą. Taurimas Valys uždavė labai ilgą klausimą, bet aš jį sutrumpinau iki tokio, kuris skamba dabar. Ar jie suvokė, tai yra jūs, ar suvokėt, kad tas bučinys galimai pasiteisino tik per pusfinalį? Aš manau, kad ta žinutė buvo ištransliuota ne tik per pusfinalį ir per finalą, jisai irgi pasiteisino, jeigu nagrinėti apie balsus, iš kur mes gavom ir kaip gavom, ką aš dariau tikrai grįžęs ne vieną dieną, tai galiu pasakyti emigrantams visų pirma didžiulis ačiū, nes jie sudirbo ne kaip visada, praeitais metais ir užpraeitais jie dirbo žymiai blogiau, šiais metais dedam didžiulį pliusą jiems, labai gaila, kad Švedijoje biškiai galėjo mūsų emigrantai geriau padirbėti, bet gavom ir iš tokių šalių, kaip pavyzdžiui pusfinalį gavom, iš Australijos balsų gavom ir televizijos žiūrovai, jeigu aš neklystu, Australijoje pastatė lietuvius į ketvirtą vietą. Va, taip ir atsakymas. Prašau. Down under. Gerai. Arūnas Lisenka klausė.
Koks jausmas lipti į tokio lygio sceną, kas labiausiai jaudina? Jokio jausmo, kas čia 100 kartų? Labai daug aš nekėjau apie tai, kad mus žiūrės virš 150 milijonų žmonių per vieną vakarą. Ir apie tai, tiesą sakant, nei karto lipant į sceną, niekas iš mūsų nepagalvojo. Bent jau aš klausiu scenoje su manimi esančių kolegų, sako, ne, mes apie tai kažkaip negalvojom. Bet jaudinomės tik dėl to, kaip galėtume kuo profesionaliau atlikti dainą ir tiesą sakant, nepadaryti gėdos savo ir nepadaryti gėdos Lietuvai. Emilija Zil klausė, kaip Vaidas mano, kodėl gražiausių jį seksualiausių išrinko ir ką tai reiškia? Na, ir jinai toliau klausė, kuris Eurovizijos vyras jo jūsų Vaidą akimis pretenduotų į šį titulą? Gal Švedas klausė jį? Tikrai negalvojau apie tai ir nedėliojau, kuris vyras galėtų būti gražesnis ar dailesnis. Vaida, būkime atviri, jūs esat gėjaus svajonė, nu tai nesikuklinkite. Taip, tikrai. Aš tai patvirtinu, jie aplinkui vaikščia ir būdavo labai jokinga, man patikdavo, kad prieina du vaikinai, atsistoja iš šono ir iš galo kaip pelytė maža Monika, op, ir įsitrina vyderiai, ir jie taip, reik fotkintis. Vaida, mes leidžiau tom neatsakyti šitą klausimą. Bet ačiū visiems, kurie balsavo, tiesą sakant, lietuviai, man atrodo, labai pasistengė taip pat balsuodami tuose visose popoluose ir žodžiu. Danguolė Ela Balčiūnė neklausė. Kodėl, koks gudrutis sugalvojo, kad dainuosite Makedonijos vėliavos fone? O kur ta Makedonijos vėliava? Aš taip pačiau, bet turbūt kažkur išlindo matyti kažkas spalus. Gal už nugaros kažkas? Aš žinokit, pirmą kartą tai girdžiu, negaliu atsakyti. Laikykim, kad tai techninis kažkas nesprendumas, dėl kurio jūs tikrai nekalti. Kipras Arčiauskas klausė, ką veiksit toliau, Vaidai? Martynas Vežius, toliau mes šį savaitgalį koncertuojame su Monika Palangoje ir Klaipėdoje. Sekite naujienas mūsų paskyrose, Vaidas Baumila rasite tikrai internete, Monika Linkytė irgi atskirai rasite tikrai internete, taip pat ir mūsų, jau mačiau, fanai sukūrė ir kartu kažkokią tai paskyrą, kur deda įvairiausias naujienas, sekite, tikrai koncertuosime, dainuosime, įrašinėsime dainas ir, na, toks mūsų darbas, tokia mūsų duona, taip kad tikrai į mėnulį kokį nors neįskrisim astronautais netapsim. Klausia Aidas Bubinas. Ir jam antrina Saulius Saulenis apie šokti su guma ir dainavimą, kas buvo baisiau. Kur jūs ten šokot, su kuo jūs ten šokot? Tai buvo Jauntal, tokia vieta, kuri vadinasi Jauntal, Austrijoje. Jo, mes šokame nuo tilto, kurį pravažiuoja traukiniai, traukinių tilto. Čia ir bungee jump kažkas? Tarp? Bungee jumpingas 96 metrų aukščio. Ir mes vėlgi, mes su Martynu kažkada susėdom, sako, Austrija atsintė tokius dalykus, jūsų pristatomajam filmukui. Jūs galite judinėti arkliais, ar ten važnyčioti. Traktoriais važinėti, ledo ritulys, ten dar kažkas. Ir bungee jumpingas. Ir mes taip visus išvardytus išklausėm kažkaip bungee jumpingas. Vienintelis dalykas, kuris tikrai skamba įdomiai ir primaliai. Pavyzdžiui žmonėms, kurie to nebijo. Aš manęs gyvenime. Tai tuo metu, Algi, mes nebijojom. O kai jau mes ten atvažiavom ir atsistojom ant tilto, tai aš į kelnes dariau. Aš taip bijau aukščio, kad aš neįsivaizduoju, kas turėtų nutikti, kad aš nebijau aukščio, bijau nukrist. Čia racionalus. Klaudijus Ciech klausė, kada ženysitės. Mes jau tą praėjom. Bet Vaidas Leškus klausė labai įdomus klausimą, ar nukabinai Vokietką? Su Vokietka mes dar iki šiol bendravome WhatsApp'u, žodžiu, viskas ok. Pamiršo, kad Anšliusas baigėsi 44-ais. Gera ta Vokietka. Aš labai dėkingas jums, kad atėjote, Martynai Tyla, Vaidotas Baumila, linkėjimai Monikai. Ačiū, aš dar labai norėčiau nors padėkoti tikrai lietuviams, kurie išliko pozityvus. Tiesą sakant, mes galvojam, kad grįšime ir būsim suvalgyti, ir jie išliko pozityvus, ir pagrindinė žinutė, kurie jie gražina mums, jie sako, vien dėl to, kad jūs buvote ten pozityvus. Tai jeigu net mano katinas neapsivėmė jūs žiūrėdamas, tai daug ką reiškia. Aš labai dėkuoju, kad atėjote, jūs būsų laida. Mes linkim visiems geros dienos, geros savaitės, po sekančių savaitės bus jau vasara. Ate visiems. Ačiū jums, Algi. Ačiū.